Rugsėjo pirmoji - naujų mokslo metų, naujų darbų pradžia. Ypač pasipuošę į mokyklą pirmąją dieną skuba pirmokai, pasitempę ir vyresniųjų klasių moksleiviai. Ar norit ir norėjot pirmokėlę į mokyklą? Nelabai drąsiai. Liberalų švietimo ir mokslo ministrui, o taip pat ir moksleivio tėčiui Gintarui Steponavičiui, šį rugsėjo pirmoji ne tik šventė, bet ir atsakomybė tęsti ryžtingai pradėtus švietimo sistemos liberalizavimo darbus. Na, visiems aš noriu linkėti, kad po vasaros atsipūtus suprastumėme, kad ne dėjuot ar bėdavotis susirinkome. Veikiau kviečiu žvelgti į priekį su nusiteikimu, kad šie sunkumai yra laikini, o kaip sėkis yra neblogas metas pradėti labiau dirbti savo galvą, imtis iniciatyvos ir galvoti, kokios geriausios išeitis ir sprendimai yra mūsų mokinių, mūsų vaikų labui. Kad tam būtų galimybės ir dirbame liberalai švietime. Pasak Gintaro Steponavičiaus, liberalai ir toliau tęs pradėtos reformos švietime, kad iš mokyklų būtų iššluotas nereikalingas biurokratizmas. Dirbs, kad mokykloms ir mokytojams būtų suteikta daugiau savarankiškumo sprendimų priėmime, kad šiame procese daugiau įtakos ir atsakomybės turėtų moksleivių tėvai. Liberalus ir savo galvo mąstančius žmonės kviečiu nebijoti savo kasdienime darbe, dirbant mokykloje, darželyje, kolegijoje ar universitete, imtis iniciatyvos, ieškoti kūrybiškų sprendimų ir aš manau, dirbdami šitą darbą ne tik matysim didesnius ir aiškesnius rezultatus, bet ir šį darbą dirbdami jausime didesnį pasitenkinimą. Štai toks mano palinkėjimas mums visiems šiais mokslo metais.